Sveiki visi. Praeitame mūsų susitikime kalbėjome apie tėvų statusą, vaidmenį šiuolaikinėje visuomenėje. Šiandien mūsų tema – trumpas prisilietimas prie ideologijų eliminuojančių tėvystę. Patriarchalinėje visuomenėje socialinė tvarka buvo kuriama remiantis į veikimo modelį, kuris panašus į pačią patriarchalinę tėvystę – tiek ekonomika, tiek politika, kultūra. Įvairios ideologijos visų pirmiausia kovojo su patriarchato idėja. Transformavus patriarchalinę visuomenę, transformuojasi ir tėvo autoritetas, socialiniai santykiai ir kiti dalykai. Ideologijos – tai ne tik siekis nugalėti patriarchato modelį, tačiau svarbiausia – išsilaisvinti iš jo, kas nustato tvarką, ribas, limitus, kurių psichologinė prasme kalbant atstovas yra tėvo autoritetas, jo statusas, vaidmuo. Kviečiu trumpai pažvelgti į 20-ojo amžiaus ideologijas, pasivijančias mus, 21-ojo amžiaus žmonės, bei įtakojančias pasirinkimus daromus ne tik pavienių asmenų, kada kalbame apie tėvystės ar motinystės klausimus šeimose, tačiau ir valstybinių lygmenių, kuriant įstatyminės bazes gyvenimo šeimoje klausimais. Kalbėsime apie marksizmą, hitlerizmą, feminizmą, gender ideologiją. Analizuosime, kokią kultūrinę įtaką jos darė ir daro tiek tėvui, tiek šeimai. Marksizmo ideologija socialinės inžinerijos būdu siekė sukurti visuomenę, kuri būtų terpė pačiai ideologijai skleistis. Siekiama sukurti naujomis laisvėmis gyvenantį žmogų, kuris savo gyvenimo oponuotų liberalizmo idėjai. Komunizmui svetima laisvo žmogaus idėja ir tokia idėja besivadovaujanti visuomenė. Karlas Marksas, nors ir siekė sukurti laisvų piliečių visuomenę, tačiau joje neatsirado vietos žmogaus laisvei ar jo kilnumui, orumui. Jis mąstė, kad išsprendus ekonominių procesų tvarkingumą, pati visuomenė susinormalizuos. Tai tapo ideologijos neveiksnumo ir žlugimo pagrindu. Nepagarba tiesai apie patį žmogų. Tiesa. Pati pirmoji seksualinė revoliucija įvyko ne vakarų Europoje, kaip mes dažnai įsivaizduojame, tačiau bolševikinėje Rusijoje, besivadovaujančioje marksistiniais idealais. Procesas, kurį šiandieninė sociologija vadina socialinės inžinerijos eksperimentu, jis išprovokavo didžiulę daugybę skyrybų, abortų, neištikimybės ir kitas problemas susijusias su šeiminiu gyvenimu. Antroji panaši ideologija, kuri gyvavo gerokai trumpiau – hitlerizmas, nacizmas. Nors vidinė logika jos viena kitai oponavo, tačiau abi sukūrė totalitaristinius režimus, kurie vadovavosi tais pačiais principais – įrankiais savo tikslams pasiekti. Žmogus – ideologijos tarnas. Ideologija – galutinis tikslas. Ne žmogus ir jo gerovė. Abi ideologijos neleido reikšti laisvos minties, kišdavosi į visas gyvenimo sritis, kultūrą, mokslą, santykius. Tam, kad pasiektų savų tikslų, reikėjo susilpninti šeimos institutą, nes ideologiškai valdomose šeimose tėvo vaidmenį atlieka partija, atlieka idėja. Ir priešingai, kur tvirto šeimus, pilnaverčiai ir stabilūs santykiai, ten ideologijos sklaida ribota. Kadangi tėvas atlieka savo statusą, vaidmenį ir jis yra tas, kuris padeda išsiugdyti kritišką mąstymą ir daryti tau pačiam, kaip asmeniui, naudingus ir gerus pasirinkimus. Vadinasi, tvirta šeima, kurioje kiekvienas atlieka jam pagal prigimtį ir pagal pasamoninėme lygmenyje galiojančius dėsnius savo statusus, vaidmenis, pagrindinis kliuvinys ideologijos sklaidai ir išlikimui. Hitlerizmas bandė pakeisti šeimos tėvą universaliuoju tėvu pačios ideologijos vaisiumi. Tokie ideologiniai pokyčiai, verčiantis kitaip suvokti šeiminius santykius, nuvedė prie dramatiško konflikto tarp prigimties ir kultūrinės formacijos suvokimo, pasireiškiančio vyriškosios ir moteriškosios lyties supriešinimo. Ir šiandien matome šių dviejų ideologijų pasekmes, kada nebekreipiamas dėmesys į biologinės, psichologinės, prigimtinės tiesas apie žmogų, o žmogus vis dar daromas įrankiu tam tikriems tikslams siekti. Tačiau pasikartokime svarbią mintį, kad ir kiek
kad ir kokios ideologijos bandytų modifikuoti suvokimą apie žmogų, apie šeimą, apie tėvą, apie motiną, tiesa įrašyta žmogiškajame DNR ir jo psichofizinėme ir dvasinėme lygmenyje vis tiek išlieka nepakitusi. Vakarietiškosios kultūros gimimas neišsprendė šio keblaus klausimo, tačiau atnešė dar naujų iššūkių, naujų pastangų socialinėme ir politinėme lygmenyje, kuriant naujas suvokimo normas, naujus standartus, primetant, kaip ir marksizmo ar hitlerizmo atveju, tai, kas yra normalu ir draudžiant kalbėti apie tai, kas yra tiesa apie žmogų ir apie šeimą. Gimsta naujas normalumo suvokimas. 1964 metais Jungtinėse Amerikos valstijose gimė feminizmo judėjimas. Judėjimas kovojo už juodųjų diskriminacijos panaikinimą ir savo esme buvo kairiųjų pažiūrų judėjimas. Vėliau išplito akademiniuose sluoksniuose po visus Jungtinių Amerikos valstijų universitetus. Pirmajame raidos etape, kurio akivaizdžia lyderė tapo Frieden, judėjimas vienijo išsilavinusias moteris, kurios tikėjo, jog lygybės principas gali būti pasiektas darant teisinės reformas. Antrajame etape kova suintensyvėjo išsikeliant vis radikalesnius siekius įvesdinti socialinius pokyčius. Šis judėjimas padėjo pamatus šiandieninėms diskusijoms, kurių regimas rezultatas yra lygių galimybių siekių užtikrinimas politikoje ir įstatymų leidime. Su kokiu iššūkiu susidūrė feminizmas? Pagrindinis išsikeltas tikslas – iš naujo atrasti moters didingumą. Tačiau tikrovėje pavyko tik susikoncentruoti prie diskriminacinių pobūdžio klausimų, kurie iki pat mūsų dienų siekia lygybės kasdienio gyvenimo šeimos bendruomenių klausimuose. Turime konstatuoti, kad esminis klausimas turėtų būti ne moters socialinių vaidmenų analizavimas, o pačios prigimtinės tiesos apie moterį pažinimas. Čia, socialinių vaidmenų analizavimo kontekste, gimsta gender ideologija, kuri keičia socialinius santykius. Gender ideologija, kuri kultūrinėme lygmenyje keičia mąstymą ir žmonių pasirinkimus šeiminio gyvenimo, šeiminių statusų atitikmens klausimais. Moters užduotis, pasak feminizmo, buvo siekis civilinėje plotmėje įtvirtinti tam tikrą moteriškumo suvokimą, kultūrą, kurie atitiktų jos biologinį litiškumą, atspindėtų jos būdą mylėti, kurti santykį. Tačiau tikrovėje gavosi taip, kad feminizmas moteris nuvedė link atsiribojimo nuo moteriškojo identiteto tam, kad galėtų pasiekti vyriškojo lygumo principo ir gyventi pasaulyje pagal vyriškosius būdus arba kaip lyčiai neutralus asmuo. To pasekoje sparčiai pradėjo keisti santykiai šeimose tarp vyrų ir moterų, tarp tėvo ir vaikų, tarp motinos ir vaikų. Jeigu patriarchalinėme šeimos gyvenime šeima rėmėsi ant tėvo instituto, po feminizmo šeima pradėjo remtis moteriškuoju pradmeniu. Prasideda tėvo autoriteto saulėlydis po 1968 metų seksualinės revoliucijos laikų. Šeiminiai santykiai tampa vis mažiau stabilus, išauga skyrybų skaičius, vyrai ir moteris vis daugiau atsiduoda karjerai, mažiau dalyvauja vaikų auklėjime. Šeimos išgyvena naują sindromą, kurį edukologai vadina tuščių namų sindromu. Vaikai augdami nuolat patiria tėvų trūkumą, jaučiasi pasimetę ir patiria sunkumų. Analizuojant radikaliojo feminizmo veikalus, matome, kad paneigiant savo prigimtinį litiškumą ir ignoruojant pagal prigimtį tėvui ir motinai priklausančius statusus ir vaidmenis, toks siekis nepadeda kovoti su moters pažeminimu ir lygių teisių jai užtikrinimu. Kaip sako Marius Binasko, moteris, siekdama savęs sutapatinimo lygumo prasme su vyru, komplikuoja savęs pačios identifikavimosi ir savęs atradimo procesą, nesuprasdama, ką reiškia būti moterimi. Lygybė tarp vyrų ir moterų negali konkretizuotis atmetant litiškumo tikrovę ir nekreipiant dėmesio į tai, kokį specifinį vaidmenį, statusą kiekvienas turi atlikti savo asmeninėje gyvenimo istorijoje. Šios ideologijos ne tik sumenkino tėvo figūrą, vyro figūrą, tačiau ir patį lyčių skirtingumo principą pastatė ant klaustuko.
Lytiškumas pradedamas suvokti kaip socialinis, formuojamas reiškinys, kuriam kaip pagrindas pasitarnauja žmogaus laisvės ir kultūrinis poveikis. Prigimties klausimas nepaneigiamas, jis tiesiog ignoruojamas, tarsi būtų neveiksnus. Taip gimsta gender ideologija. Tai terminas pirmą kartą panaudotas 1975 metais Rubin, skirtas identifikuoti, kad kalbama apie lytiškumo klausimus susijusius su vyriškumu ir moteriškumu. Šis terminas talpina savyje identiteto klausimus, santykių ir socialiai susikloščiusių vaidmenų, kurie nėra susiję su biologinė prigimtimi, tačiau talpina savyje įvairius įsitikinimus, santykių įvairovę, pasirinkimus. Kaip vienas garsiausių mūsų dienų sociologų Pier Paolo Donati sako, kad naudojamas terminas gender neturimas mintyje biologinis moters ir vyro skirtingumas, tačiau kalbama apie visuomenėje išdirbtą naują biologinių suvokimo principą, sukurtą kultūrinėme lygmenyje, turinti gilų sąryšį moderniojoje visuomenėje su socialinėmis struktūromis ir atsispindinčiais atskirų individų gyvenime. Gender ideologija sukūrė naują būdą suvokti vyrą ir moterį. Pagal gender teoriją, vyru ir moterimi tampama kultūrinio formavimosi proceso metu ir įgaunant tam tikrą kultūrinį identitetą. Tokiu būdu ši teorija paneigia tikrovę, grįsta vyro ir moters lytiškumo pagrindų kuriamų santykių. Kyla iššūkis vaikams, kada ateina raidos etapai, kuriuose jie turi integruoti savojo lytiškumo identiteto suvokimą, atitinkantį jų prigimtinę biologinę tiesą. Pasekmės matomos ne tik atskirų asmenų brandos proceso sutrikimuose, tačiau ir visuomenės skaldime ir naujose socialinės inžinerijos praktikuose, kurios deformuoja pačios visuomenės stabilumo pagrindą. Svarbu pagal gender ideologiją ne tai, kuo mes gimstame, o tai, kaip mes auklėjami ir kuo to auklėjimo pasekoje norime būti. Įstatyminėme lygmenyje atveriama erdvė translyčių, transseksualių statusų įteisinimui. Tokioje sociokultūrinėje aplinkoje šeima, kurios pagrindu laikomas vyro ir moters prigimtinis santykis, kuriame moteriškumas tapatinamas su motinyste, traktuojami kaip maskulistinės idėjos, iš kurių reikia išlaisvinti moterį. Siekiama išlaisvinimo iš patriarchalinio mentaliteto. Tėvystė ir motinystė vis dažniau pakeičiama lytinių lastelių donorystė, dirbtinio apvaisinimo, surogatinės motinystės klausimais. Socialiniai pokyčiai ir transformacijos matomos nebe kaip nukrypimas nuo prigimtinių normų, tačiau traktuojami kaip pasirinkimo ir laisvo apsisprendimo klausimai. Šios ideologinės struktūros įveda į pasimetimą ne tik tėvą, tačiau ir motiną. Viskas suniveliuojama ir tampa nebeaišku. Koks pasirinkimas yra geras, koks blogas. Tarsi juoda ir balta būtų ta pati spalva. Nekalbama apie tiesą ir apie paties žmogaus vidinius brandos ir identiteto įtvirtinimo dėsnius paremtų žmogaus prigimtimi. Kalbama tik apie žmogaus laisvės rinktis galimybės tokias, kokias nori, traktuojant visus pasirinkimus tarsi gėri pačiam sau. Keletas kultūrinių faktorių, kurie sudaro terpę tėvų statuso vaidmens eliminavimui. Naujos gyvenimo šeimoje formos jau yra rezultatas to, kad tėvo statusas ir jo autoritetas eliminuotas kultūrinėme lygmenyje ne tik iš viešo gyvenimo, tačiau ir daug mažesnėme kontekste eliminuotas ar eliminuojamas iš pavienių individų mąstymo sferos arba iš šeimų santykių kūrimo koncepto. Patriarchalinio tėvo nugalėjimas, feminizmas, darbo santykių ir darbo rinkos pokyčiai, skyrybos ir daugybė įvairių kitų pokyčių pasitarnavo šiam esminiam šeimos santykių pokyčiui. Šiam vyro ir moters santykių statusų vaidmenų suniveliavimui. Drauge su tokiu visuomeniniu pokyčiu, perėjimu nuo patriarchalinės visuomenės prie liberalios visuomenės, pakito ir tėvų statuso vaidmens suvokimas kultūrinėme lygmenyje. Panaikintas ne tik patriarchato diktatas, tačiau norima kartu ištrinti ir kai ką esmiško. Norima suniveliuoti ir pačių žmogaus suvokimą, tėvystę ir motinystę,
vyriškumą ir moteriškumą. 1968 metai laikomi simboliniais metais, kada tėvas pagrindas, tėvas saugumo garantas, tėvas, kuris savyje talpina dvasinę dimensiją, netgi Dievas tėvas, išgaravo. Asmeniniuose santykiuose ima dominuoti laisvos meilės ir nesipareigojimo santukoje nuotaika. Toks procesas įmanomas tik panaikinus tėvo statusą, kurio statusas pasąmoninėme ir socialinėme lygmenyje buvo ir yra sujungti norą su įstatymu, su prigimtiniu tvarkingumu. Nelikus tėvo, nelikus autoriteto, žmogus pradeda gyventi taip, kaip tas, kuris pats sau nustato taisyklės, jų ribas ar jų nebuvimą. Šeiminis santykis tarp vyro ir moters yra savo prigimtimi nukreiptas į bendradarbiavimą ir papildomumą. Kiekvienas atneša į santuoką tai, ką turi ir yra papildomas tuo, ko jam trūksta. Vyriškumo ir moteriškumo dermė. O jeigu šiame šeiminime santykyje pradeda trūkti kurio nors vieno iš šių elementų, jeigu nelieka tėvo fizinė ar psichologinė prasme, arba jeigu tėvas pašalinamas iš naujo individo vaiko gyvenimo ir brandos procesų, sušlubuoja patys fundamentaliausi žmogiškosios raidos dėsniai. Nebegaudamas dvigubo pavyzdžio vyriškumo ir moteriškumo ir jo pavyzdžio nebegauni. Iš vaiko pavogiama teisė ir galimybė suvokti vyriškumo ir moteriškumo esminius skirtumus, jų vienas kito papildomumą, jų statusus ir vaidmenis. Jeigu kalbėdami apie tėvą kalbame apie jį kaip kultūriškai eliminuojamą elementą, suvokiame, kad ir realiame gyvenime jis tampa asmeniu, kuris eliminuojamas. Pasekmės regimus tiek psichologinė, tiek fiziologinė prasme. Jeigu motina patyrusi skyrybų traumą nustoja kalbėti apie tėvą, natūralu, kad eliminuos tėvo buvimą ir iš vaiko gyvenimo. Kyla vidinis konfliktas, nes vaiko gyvenime tai, ką jis jaučia, nebetitinka to, kas jis yra. Jam trūksta tėvo. Psichologija pašalinant subjekto atsiradimo priežastis, pašalinamas ir pats subjektas, teigia Žakas Lakanas. Jeigu šiandien galime kalbėti apie visuomenę, kuri gyvena be tėvo, be jo statuso arba su tėvu, kurį galima eliminuoti, reiškia, kad visuomenė išgyvena tėvo ženklo, tėvo buvimo trūkumą, jo statuso vaidmens ilgesį. Jeigu nebėra būtinybės paklusti tėvui, nebėra būtinybės paklusti ir niekam kitam, kas pasąmoninio veikimo mechanizme atlieka įstatymdavio ar autoriteto vaidmenį. Kalbame apie nenorą klausytis mokytojo, policijos, valstybės ir kitų institucijų bei asmenų einančių tam tikras pareigas, kurie atlieka Zigmundo Froido išsireiškimu totemo ir tebu pareigas. 1985 metais Bridžit Studij Vokietijoje pradėjo kalbėti apie tėvą, kuris daug švelnesnis, mokantis parodyti savo jausmus, silpnumą, moka geriau atliepti moters poreikius. Vyrai patiria identiteto krizę, krizes ir vis dažniau mažiau didžiuojasi būdami vyrais. O dar pridėkime, kad 20-ajame amžiuje praūžė du pasauliniai karai, palikė vaikus be tėvų, o šiais laikais kalbėkime apie 50% nutrūkstančių santokų. Tęsiasi be tėvių šeimų tikrovė. Nuo 1992 metų Jungtinės tautos kalbėdamos apie tėvystę ir motinystę įveda naują terminologiją – prokreaciją. Šis precedentas sukuria terpę, kurioje galima kalbėti apie naujos gyvybės, vaiko atsiradimą, neįtraukiant pačių tėvų į šį procesą. O ypatingai tai liečia tėvą, vyrą, kuris tampa elementariu spermos donoru. Skirybų atveju vaikai dažniausiai lieka gyventi su mamomis. Jiems leidžiamas tik epizodinis dalyvavimas vaiko auklėjime. Šis teisinis instrumentas, dažniausiai apginantis fiziologinę prasme artimesnį ryšį tarp motinos ir vaiko, tuo pačiu metu nukerpa pačiam vaikui vieną esmingiausių elementų – santykių su tėvu. O dar jeigu pridėtume analizę, kiek trokštant nubausti savo buvusį sutuoktinį melagingai paliudijimą apie nederamą tėvo elgesį su vaiku, siekiant apriboti matymosi su vaiku teisės. Problematika tikrai gili ir plati. Auga šeimų skaičius, kuriuose nėra tėvų,
O tikroji bausmė neapsiriboja vien tik išsiskyrusių šeimų įstatyminių santykių apibrėžimu. Tikroji rizika dar laukia kasdieninėje tikrovėje. Rizika, nes vyrai, būsimieji tėvai gali pradėti ar jau pradėjo tėvystę suvokti kaip kančios ir pažeminimo šaltinį. Tokia psichologinė būsena keičia vyrų elgesį. Jie vis mažiau nori įsivelti į skyrybų procesus, nenori būti atskiriami nuo vaikų. Gal todėl tai tampa priežastimi, dėl kurios nenorima kurti šeimos, nenorima kurti įsipareigojančio santykio, nes trokštama apsisaugoti nuo trauminių patirčių, kurias matė savo šeimose, savo namuose ar savo draugų ir pažįstamų namuose. Tad moteriai įstatymų leidėjas suteikia tikrai dideles sprendžiamasias galias, kuriomis apibrėžiamas tėvo bendravimas su vaikais po įvykusio formalaus skyrybų proceso. Gūdžiai 2000 metais taip apibūdino vaikų patikėjimo motinoms procesą. Didžioji dalis vaikų auklėjami moterų, dažnai vienišų, dėl to, kad 90% atvejų joms patikimas vaikų auklėjimas. Dėl to tėvai yra marginalizuojami toje pirmojoje šeimoje ir negali perteikti galiojančio elgsenos modelio. Dažnai atstovauja kritusi stabą dievą, kuris suklydo. Ši nesėkmė neišvengiamai keičia psichologinės gyvenimo šeimoje schemas. Tėvas yra nužudomas ne savo įpėdinio vaiko, tačiau savo žmonos arba savęs paties. Savižudybė pažymėta atsitraukimu. Vaikas dažniausiai tampa uždaru, lengvai pasiduoda nusiminimui, patiria socializacinių sunkumų. Visa tai dėl to, kad jam pritrūksta tų simbolinio lygmens saugumo garantų, kuriuos gali užtikrinti tik abu tėvai. Vaikas nuolat priklausomas nuo tėvų, kadangi dar nesubrendęs ir jam nuolat reikia priežiūros. Jeigu negauna pagalbos ir palaikymo, jaučiasi apleistas. Ir nors mama atlieka didžiąją dalį auklėjamojo darbo, tačiau tai nėra pilnas paveikslas to, kaip turėtų būti ugdomas žmogus. Jeigu eliminuojamas tėvas, taip pat ir motina nebegali kurti gero santykio su vaiku. Kada neigiama tėvystė ar neigiamas tėvų statusas vaidmuo, neigiama ir vaiko atsiradimo istorija, nutraukiamas santykis tarp kartų. Netgi pagarba kūnui ir gyvybei glaudžiai susijusi su tėvo klausimu. Kūnas dėl savo santykio su subjektu, kaip jį gražiai pavadino šventasis Jonas Paulius II, asmens sakramentas, tampa produkcijos objektu. Biotechnologijos atveria galimybės rinktis, kontroliuoti gimstamumą ir gyvybę, palikti gyventi embrionus ar nužudyti ir dar daug visokiausių problemų. Tapimo žmogumi atsiduria paties žmogaus rankose ir tokia elgsena leidžiama parlamentuose įteisintais įstatymais, o psichologiškai vaiko be pradmenų, be tėvo ir motinos atsiradimas kuria nemirtingo žmogaus iliuziją. Iliuzija, kuri nemato santykių su tėvais, seneliais ir natūralia mirtimi, laukiančia kiekvieno žmogaus. Tačiau šiandieninėje visuomenėje yra ir džiuginančių momentų. Pastebimas sugrįžimas prie atsakingos tėvystės. Skirybo atveju vis dažniau galvojama apie vaiko gerovę ir jo teisę turėti santykių su tėvu ir motina, bet dar pastebime didelės spragas ir problemas, kalbant apie skirybų fabriką, greitas skirybas. Vis dar labiau kalbama apie tėvų ir motinos teisę į vaiką, o ne vaiko prigimtinę teisę turėti savo gyvenime juos abu. Nesunkiai suvokiame, kad įvairias šeiminio santykio traumas išgyvenęs asmuo pat sunkiai kuria šeiminį santykį ir savoje potrauminę patirtį dažnai nesąmoningų būdų pritaiko savo kasdienybėje. Tarsi nenutrūkstama grandis pagal lietuvių liaudės patarlę. Obolys nuo obels netoli rieda. Reikia tad savo santykių analizės, kad nutraukti tą ydingą ratą, tą riedėjimą netoli nuo obels. Tėvas pats savaime netampa tėvo vien dėl to, kad generuoja lytinės ląsteles būtinas naujos gyvybės atsiradimui. O juk yra dar ir dvasinė tėvystė, kuriai neužtenka ląstelių susijungimo. Kaip tapti tėvu, reikia sujungti dvi laisvės ir jų norus.
Tokia galimybė eliminuojama, jeigu kalbame tik apie prokreaciją, kurioje svarbus tik X ir Y genai, jeigu pašalinami tėvas ir motina. Apibendrindami galime teikti, kad mūsų visuomenėje ir šiandien tėvystė, o taip pat ir motinystė, lengvai eliminuojami ir tai glaudžiai susiję su visuomenės kultūriniais lūkesčiais, politika, požiūriu į žmogų. Jeigu statusų lygmenyje neįsijungia vidiniai pasąmoniniai veikimo mechanizmai, pasekmės bus ir yra tikrai sunkios. Jaunoji karta užauga neturėdama į ką lygiuotis ir iš ko mokytis. Tėvo ir motinos uždavinys – tad užtikrinti visapusiškus sveikatus – fizinis, psichinis, dvasinis pagrindą, kuriuo jie patys ir yra. Taip pat išmokyti teisingo santykio su supančiu pasauliu ir žmonėmis. Matydami tėvo eliminavimo, tėvo išgaravimo efektą šiandieninėje visuomenėje suvokiame, kaip be galo svarbi abiejų tėvų esamybė vaiko kasdienybėje. Kada tėvas yra pašalinamas iš kasdienio šeimos gyvenimo ir iš vaiko kasdienybės, negauna, nepaveldi pasąmoninėme lygmenyje struktūrų vaidmenų. Nebegeba įgyti pasitikėjimo savimi ir negeba suvokti, kad iš vis toks santykis su tėvu, kurios stinga jo gyvenime, būtų įmanomas. Nebeturi pasitikėjimo juo kaip tėvu, juo kaip vyru. Paklauskime šiandien savęs, ar iš tikro tėvo klausimas, šeimos klausimas yra tik politinis klausimas, ar vis tik tai statusas vaidmuo yra tai, kas įtakoja ir lemia visus žmogaus gyvenime daromus pasirinkimus ir santykius. Kitame mūsų susitikime kalbėsime apie tai, kaip santykis su šeimos tėvu padeda ar trukdo kurti santykį su dangiškojų tėvu. Bandysime pažvelgti į situaciją per šeimos tėvo akinius. Jeigu tau patiko šis video, prenumeruok Telšių vyskupijos kanalą ir įjung pranešimus, kad būtum pirmas, kuris sužinosi apie naują video. Gero laiko ir iki pasimatymo.